Sveiki visi, su jumis Sarokas ir šiandien vėl žaisime Minecraftą. Šešta dalis. E, Toliau baigsim statyti zombių spawnerį. Aną praeitą dalį baigiam daryti spawnerį, kad veiktų. O dabar tiesiog dekoruosim. E, Ai, tuoj sugrįšime. Nu va ir grįžtame. Ir dabar susikraftinsim keletą daiktų. Tai bus naujas pikeksas. Pasimsim šitų daug. Ką dar? Ironas lyg... O, čia va turim. Ir... Nu ką? Lyg ir pasiruošę statyti. Fermą. Nu, ne fermą. Dekoruot, gal geriau taip va pasakius. Tai... Jo. Tai vienintelis dalykas, ko trūksta, tai yra maistas. Nu, nieko, greitai va pasimsim, kiek galim moliūgų. Ir tada parsiduosim villageriui ir nusipirksim maisto iš... Jo. Nu, kažkaip čia šiandien man nesiseka pačioj pradžioj video. Nu, pasimam 12 moliūgų ir keliausim į trading hallą, kurį trečioje dalyje lyg ir pastačiau. Tai va. Čia reikės tikrai padaryti, kad būtų normalus keliavimo būdas. Bet taip lakstyt, tai bus ne kažką. Biškį pasitylinam. Ir nueinam patreidint su šitu kaimiečiu. Duodi savo emeraldus. Ir dar iš... Ai, čia va dar turim. Nu, tai tada gal ir užteks. Šitą pasiemam. Nu va. Ir ar čia būtų galima išlyst kažkaip? Jau seniai keliavau pro šitas pusės, tai gal ir kažkaip galima išlyst va pro čia. Opa. Čia nieko nebuvo. Sau ramiai išėjau. Nu ir dabar galėsim eit dirbt ties dekoravimu zombių spavnerio. Ir jo, manau, reikės iš pradžių padaryti su šita vieta, bet kad eitų nuo kalno iki pat šitos vietos, tipo, kad susijungtų su tuneliai kažkokie. Ir tada, manau, per kitą dalį bandysim daugiau villagerių pasidaryt. Jo, daugiau villagerių. Fermą kokią dar vieną automatinę pasidarysim. Ir jo. Daugiau pakol kas neturiu jokių planų kitai serijai. Tai va. Šita zombių ferma pakankamai gerai veikia. Zombiai krenta net ir per daug, galima sakyti. Nes, jo, suleidom čia, palaukiam va biškį. Ir tuoj va bus. Kur tie zombiai? Reikia eit patikrint, tuoj grįšim. Nu va, dabar turėtų tikrai veikt. Ir kaip girdžiu, jau krenta zombiai. Ir va. Aišku, jie nėra one shot, bet gerai ir taip. Palaukiam, kol daugiau
atvarys. Ir tiesiog, jo. Galima paafkint biškį. Ir labai daug zombių atsiras. Tai va. Dabar, manau, padarysim gal su šitą vietą geriau. Tai pirmą prasiklėrinsiu ir tada grįšim. Nu va, prasivalėme tokį nedidelį kambariuką. Labai daug nepravaliau. Grindų nelyginau dar. Tai va, čia bus siena šitam kampe. Tik tai dabar reikia sugalvoti, iš kokių blokų čia padarius. Tai iš karto žiūrim. Tai šitą dar neturi. Tai grindis galima, kad ir iš tokių va. Man atrodo labai gerai atrodys iš tokių grindis. Ir tak. Jo, labai gerai tokiai fermai. Sudėsim tokias grindis. Nu tai gerai, sudėsim grindis ir tada sugrįšim. Ir grįžtame. Nu va, sudėjom grindis. Ir dabar reikia žiūrėti sienom kokį nors bloką. Sienom, manau, bus geras arba toks, arba va toks. Žiūrim, kuris čia geriau derinas. Nors būdu tinka. Tai padarysim keletą šitų. Ir jeigu vat tai va. Opa. Visai gerai gaunasi. Tai gerai. Sudėsim va šitus va. Ir tada grįšime. Ir pastatėm ir sienas. Tai va. Čia pakankamai normaliai man atrodo. Ir manau, užteks pakol kas šitoje vietoje. Galim nueit pasižiūrėti, kiek zombių yra. Vieną kartą buvau nuėjęs iškapot, jau per daug lagino. O dabar vėl iškaposim. Labai daug jų prisisponina per tokį nedidelį laiką. Bent jau gerai, kad yra tokia XP ferma gera. Taip, sudėsim čia šitus. Irono dar normaliai gaunam. Ir dabar galim... Jeigu taip valeisti laiptukai žemyn. Tada čia Jo, manau, čia padarysiu su laiptais nusileidimą tokį. Bet reikės daryti čia per vidurį, kad gražiau atrodytų. tą šonę uždengsim vėliau. Ir gerai. Reikės čia daug ką pravalyt. Čia dar šitas mainšaftas biškį trukdys. Čia dar vorų spavneris, tai ateity gal kažką ir padarysim dar su šitu. Bet dabar, manau, man užteks va tiek va su zombių ferma. Tai va. Pasidarysim, čia išsivalysim šitą vietą laiptam ir tada sugrįšim. Ir paskutinis blokas. Ir turim va tokius laiptus. Dabar reikia tiesiog tunelius sujungt. Tai čia eina taip. Tada eis va visas taip va tiesiai. Ir gerai. Tai dabar čia greitai sujungsim ir tada už kadro vėl pabaigsiu daryti toliau. Taip. Eisim taip. Nu gerai, dabar čia nueinam.
kažkur va čia va maždaug bus. Ir nueisim va čia va. Nueisim va čia va, nusikirsim. Ir turėtų būt viskas pagal... Jo, gerai, susilinkinom. Nu ir gerai, ir dabar einu pabaigti tiest tunelį. Ir turim tunelį. Gerai. Tai dabar reikėtų sujungti sienas, kad nebūtų va tokios random. Kopėčias pašalint. Tai manau reikėtų pasidaryti kokį kirvuką, nes jei taip, tai ne kažką bus. Darysim iron kirvį. Ir einam išsikirst kopėčias. Ir tada užstatysim su deep slate'u. Čia va taip va paliksim. Čia irgi užstatysim. Fuck. Ai, čia torčius. Čia taip va. Taip va. Čia paskui uždėsim su normaliom sienom. Toliau. Užblokuosim su šitu taip va pakol kas. Ir nueinam čia. Pakankamai gražiai atrodo čia viskas. Ir... Jeigu va čia va įdėčiau tuos kitus blokus, va kur eina va tokie va, kaip stulpus. Man atrodo pakankamai gerai atrodytų, reikia greitai pasidaryti keletą. Ir sudedam dabar taip va. Taip va. Taip va. Šitą išgriaunam dar vieną. Taip va įdėsim. Taip va. Jeigu čia pakeiščiau šitus šitais. Galim pabandyti. Darom dar keletą ir sudedam į čia. Taip. Tada šitą išsikertam. Ir sudedam va šitą. Šitą lauk. Ir... Nu... Normaliai. Paliksim. Toliau va čia sudėsim. Ir dar vieną. Ir gerai. Šitą medį reikia pašalint. Šitą irgi. Gerai. Ir toliau reikia prisigaminti daug blokų. Ir tada kankinsimės griaudami ir statydami. Nu tai sugrįšim, kai pabaigsiu. Nu va, ir turime. Lubom sugalvojau daryti šitą bloką. Ir va čia va nusileidžiam. Ir turim dalį padarytą. Ir vėl lagina nuo zombių. Vaikumėlis. Dar sulūžo kardas. Nu, matote. Zombių ferma gerai veikia. Lagina net. Tai va. Ką, manau, pabaigsiu dekoruot. Ir šitam video bus viskas. Toks pakankamai trumpas video negu kiti.
E, jo, toks galima sakyti trumpas. Bet, nu ką aš žinau, zombių fermą dar galėsim pratęst vėliau kada. E, dabar, man atrodo, net ir užteks, kiek aš čia padaręs. Tai va. Jo, arba už kadro galiu pabaigti šitą zombių fermą statyti. Didžiausia sunkioji dalis bus su šitais laiptais padaryt, kad būtų taip pačiai kaip va šitie va. Tai va. O šiandien, manau, galime užbaigti video. Pakankamai daug nuveikėme. Tai va. Tai va. Kągi. Su jumis buvau aš, Rokas. Ir kitą kartą dirbsim su villageriais. Tai kągi. Ate visiems.